Šeduikytė. Taigi, priminsiu tik dabar įsijungusiems 2013 metų vertėjo krėslo laureate tapo grožinės literatūros vertėja Violeta Tauragienė, įvertinta už adekvačiai, niuansuotai ir subtiliai iš anglų kalbos išverstus aukšto lygio sudėtingus literatūros kūrinius Viljamo Faulknerio Jeruzalę, jeigu tave užmirščiau, ir Džono Maksvelo Kucės Barbarų belaukiant. Abi knygas išleido Baltos lankos, o laureatę išrinko garbi komisija, kuriai pirmininkavo vertėjas ir literatūros kritikas Laimantas Jonušys. Violeta Tauragienė verčia prozos kūrinius ir pjeses iš anglų ir prancūzų kalbų, pastaruoju metu taip pat iš italų. Yra išvertusi daug iškilių 20 amžiaus rašytojų kūrinių: Alberto Camus, Samuelio Becketo, Romano Gary, Džono Kokto, Virginijos Woolf, Susan Sontag, Malcolmo Lowry, Cormaco McCarthy ir kitų. Taip pat jau anksčiau yra vertusi Faulknerį ir Kucę, už kurių vertimus dabar apdovanota. Laureatė buvo pagerbta prieš savaitę iškilmingame vakare Vilniaus paveikslų galerijoje, bet metų vertėjo krėslas, kurio fundatorius poetas Gintaras Bleizgys, liko tuščias, nes vertėjas šiuo metu reziduoja Šveicarijoje. Tad kalbėjomės telefonu, pasiklausykite. Pirmiausia, sveikinimai Ryto Allegro vardu nuo visų mūsų klausytojų ir žinoma skaitytojų, literatūros mėgėjų, mylimai vertėjai su premija metų vertėjo krėslu. Labai jums ačiū, tikrai širdingai ačiū. Pone Violeto, kaip jūs jaučiatės? Žinot, kai aš jį sužinojau, tai man buvo kažkoks siaubingas šokas, nes aš tai sužinojau tik tai kažkur apie 12 valandą nakties, jau gulėdama lovoje, atsidariusi kompiuterį ir radusi Laimanto Jonušio laišką. Ir mane suėmė tokia siaubinga panika, ką man dabar daryti. Aš esu čia, premija ten, nuskristi iki ten vienai dienai aš negaliu, nebūti ten negražu. Žodžiu, aš kokiu porą valandų buvau apimta streso ir panikos, o paskui pradėjau spręsti problemas. Parašiau Jonušiui laišką, paklausiau, ką galima padaryti ir kaip gražiai išeiti iš tos situacijos. Ir jis man pasakė, kad visiškai nieko baisaus neatsitiks, jeigu leidyklos atstovas perskaitys mano kelis žodžius, kuriuos aš gal norėčiau parašyti. Na, o krėslas kur stovės ir kada jį prisėsite? Krėslas stovės, kai žadėjo atvežti namo man grįžus. Tikiuosi, kad taip ir bus. Ir noriu pasakyti, kad to krėslo aš be galo džiaugiuosi. Todėl, kad aš įsivaizduoju, kad tai bus kažkoks tai daiktinis įrodymas mano anūkiam, kai jos jau užaugs, kad močiutė padarė kažką vertingo gyvenime, kad kažką įdomaus, kažką gero. Ir gal primins, kad ta literatūra, kurios jau gal nebe taip daug žmonių skaitys rimtos literatūros tais laikais, kad ji yra, egzistuoja ir kad ji yra verta dėmesio. Na, manau, kad tikrai tai bus, nes ta močiutė per daugiau kaip 40 metų vertėjo stažą išvertė per 50 knygų, apie 20 pjesių ir tų knygų tikrai ir klasikos, ir pačių geriausių nobelistų, šiuolaikinių rašytojų. Na, ką čia ir be pridursi regis, bet ponia Violeta, na, iš tiesų tokios dienos dabar, kad kaipgi nepakalbėsi apie tą literatūrą su vertėja atidavusią gyvenimą, galima sakyti, literatūrai. Pirmiausia, aš vis dėlto noriu paklausti apie šias 2 knygas, už kurias jūs ir gaunate šį įvertinimą. Tai Faulknerio Jeruzalė, jeigu tave užmirščiau, ir Kucės Barbarų belaukiant. Jūs jau buvote vertusi šiuos autorius, ypač Faulknerį. Taip, Faulkneris buvo, žinot, aš nežinau, ką čia be pasakyti, kad nepasikartočiau, nes aš jau 2 žurnalams daviau interviu ir kalboj parašiau, tai bijau, kad būsiu labai nuobodi ir pasikartosiu, bet Faulkneris yra tas autorius, kuris mane ir atvedė į vertėjos profesiją. Jūs nebijokite pasikartoti, tikrai visada atsiras žmonių, kurie dar nebuvo to girdėję. Man irgi teko girdėti, tiesą sakant, bet aš specialiai ieškojau jūsų interviu, kad nuo Faulknerio prasidėjo jūsų vertėjos karjera, bet kada pažiūrėjai bibliografiją, tai tas Faulkneris, na, šiek tiek daugiau kaip prieš 10 metų tik tai įrašytas. O tai kaipgi buvo tada iš tiesų? Žinot, čia buvo tokia gan skaudi man istorija, aš nežinau, kaip čia ją taktiškai papasakot.
Folkneris buvo tas žmogus, kuris atvedė mane į literatūrą. Aš buvau filologė, iš manęs tikėjusi, kad aš tapsiu įdomia literatūros kritikė arba literatūros mokslininkė. Aš pati irgi taip maniau, kol aš nesusidūrėjau netyčia su Folkneriu. Ir Folknerį aš pirmiausia perskaičiau rusiškai, paskui lenkiškai ir buvau tiesiog jo apakinta. Ir taip apakinta, kad nenorėjau su juo skirtis. Jame viskas buvo mano, viskas, kas man svarbu, įdomu, reikalinga, kas man skauda, kas man miela. Žodžiu, viskas buvo Folkneryje ir aš tiesiog susikoncentravau visą į tą vieną rašytoją. Bet kai aš perskaičiau lietuviškus vertimus, man pasirodė, kažkas ne taip. Vat nėra tos kažkokios tokios to siautulio, kažkokio dvasios siautulio, tokios siaubingos aistros požeminės kažkokios ir viską užgožiančios, kas buvo net ir turinį, ir formo, ir sakinio struktūro, ir tekėjime tų žodžių visų, ir tose begaliniai giliuose žodžių prasmėse. Folknerį verst kiekvienas žodis yra toks tankus, su keliais sluoksniais ir su tokiom potekstėm, kad, taip kaip tu turi išversti kito rašytojo abzacą. Yra toks Marlonas Brando, mano mylimas aktorius, Brando. Ir aš atsimenu, aš galvoju, Dieve, kas jame yra, kodėl jis taip mane užbūrė, prikausto ir negaliu atitraukti nuo jokių ir taip jis perveria visą dūšią. Ir paskui aš atradau, toks yra Gillo Pontecorvo, labai garsus italų režisierius, kuris su juo darė vieną filmą. Jie buvo siaubingai pešėsi, ten vienas kito nekentė, po to filmo išsiskyrė, vos vienas kito nenušovė. Bet Gillo Pontecorvo viską jam atleido ir pasakė kažkokiam tai interviu, kad jis yra Dievas, jis gali viskas, jis vienu žvilgsniu padengia 20 puslapių dialogą. Tai taip yra Folkneris. To vienu žodžiu jis pasako tiek, kiek kitas rašytojas, aš nežinau, kaip turėtų, aš jau čia labai išsiplepėjau. Toks palyginimas iš karto viską sustato į savo vietas, bet sakykite, o kiek reikėjo to laiko, kad pasiryžtumėte versti pati, ar padrąsino kas? Tai aš norėjau pasakyti, žodžiu, aš labai nukrypau ir aš žiūriu, kad tie lietuviški vertimai, manęs jie nekabina, aš nemačiau skirtumo tarp Folknerio ir kitų Vagos verstinių knygų. Ir tada aš pamėginau, bet ne dėl to, kad aš būčiau norėjusi būti išspausdinta ar ką, bet aš tiesiog pamėginti norėjau. Ir aš pradėjau versti pati. Žinoma, aš negalėjau pradėti nuo didelių dalykų, aš pradėjau nuo smulkesnių, nuo apsakymų, apysakų. Labai džiaugiuosi, kad tais laikais Pergalė jos išspausdino. Bet pagalvoti apie kažkokį tai didesnį darbą, Folknerio vertimą, aš net minties tokios negalėjau leisti, nes tada jau buvo absoliutus monopolis Lilijos Vanagienės Folkneriui ir aš manau, kad niekas Lietuvoje ir pasvajoti apie tai negalėjo. Tie vertimai buvo labai gerbiami, labai mylimi, visų skaitomi ir niekam net, aš neturėjau net ir tos minties, kad aš kada nors galėsiu išspausdinti kokį Folknerio vertimą, kol pagaliau aš manau, kad aš turėčiau būti dėkinga Sauliui Repečkai, kai jis pradėjo dirbti Lietuvos rašytojų sąjungos jau po nepriklausomybės leidykloje. Jis pradėjo pildyti visas tas spragas, kurios buvo sovietmečių. Tie Maskvos tabų leidybai buvo didžiuliai, o jis pradėjo kažkaip atitaisinėti tas leidybos, tiesiog pildyti spragas leidybos. Ir tarp tų spragų buvo Folknerio Triukšmas ir įniršis. Bet aš dabar galvoju, pirmą tai aš išverčiau Šventovę, aš net nežinau, gal tiesiog aš buvau ją išvertus šiaip tikėdamasi, dabar aš šito neatsimenu, bet aš žinau, kad jis ieškojo vertėjo Triukšmui ir įniršiui ir kažkaip netyčia aš su juo pasikalbėjau, dar jo nepažinodama visai, aš sakau, kad aš turiu Šventovę, man rodos tai buvo, nes Šventovė kažkaip išėjo pirma ir po to jau prasidėjo, bet tuos du romanus išleido ir toliau nelabai skaitys. Vanagienės laikais žmonės labai skaitė Folknerį ir man taip norėtųsi, kad tas atgimtų tas susidomėjimas Folkneriu. Nes, pavyzdžiui, aš manau, kad ir kitose šalyse kažkaip jis jau pasidarė truputėlį primirštas, nors Amerikoje jis tebėra labai gerbiamas ir labai skaitomas. Tai man labai norėjusi kažkaip sugrąžinti jį
Ir va, su šitom laukiniam palmėm tai tas ir atsitiko, aš bandau jį sugrąžinti, aš nežinau, aš manau, kad dabar nuo to, priklausomai nuo to, kaip skaitytojas jį skaitys, pirks ir taip toliau, bus aišku, ar galima versti jį toliau, nes dar yra tikrai kelios labai geros Faulknerio knygos, kurios norėtųsi, kad būtų išverstos ir išleistos. Pone Violeta, tai kodėl tas palmės, va tą Jeruzalę, jeigu tave užmirščiau, reikėtų skaityti šiuolaikiniam skaitytojui? Be abejo, aš irgi puikiai prisimenu, kad dar mano vaikystėje jau namų bibliotekoje jau gulėjo Faulknerio, kai aš gulėjau mirties patale ir tikrai tais laikais, kai ir tų knygų tiražai būdavo labai dideli, turbūt kiekvienoje bibliotekoje Faulkneris buvo. Bet na štai dabar, kodėl dabar turėtume skaityti? Todėl, aš manau, kad jis yra vienas iš nedaugelio rašytojų, kuris kalba apie pačius esminius žmogaus būties dalykus. Apie tai, kas gyvenime žmogui yra svarbiausia. Be galo stiprus moralinis pradas yra Faulknerio kūryboje. Jis tiesiog va toks užtaisas, va kaip žmogus turėtų elgtis. Jis yra krikščioniškųjų idealų puoselėtojas. Dabar aš negalėčiau atkartoti, man labai patiko jo ta mintis, kuris sakė, kad jis rodo žmogui, kaip jis turėtų elgtis, kad žmogaus prigimtis verčia jį elgtis vienaip, o krikščionybė sustatė kažkokias normas, kurių reikia paisyti, kad galėtų egzistuoti žmonių bendrabuvis. Ir apie tai jis ir kalba visoje savo kūrybai. Bet to jis turi kažkokių nepaprastai gražių tokių giluminių klodų, atskleidžia va ten Amerikos kažkokią, kas yra Amerika, kas yra va ta Amerikos istorija, kas iš vis yra amerikietis, ta indieniška jos praeitį. Tiesiog himnas Amerikoje, aš manau, kad tai pats iškiliausias, negaliu sakyti pats, bet man tai yra pats iškiliausias Amerikos rašytojas, kuris labiausiai atskleidžia tos šalies esmę. Na, nobelisto Džono Maksvelo Kucias iki jūsų turbūt niekas Lietuvoje nevertė. Vertė. Aš apie Kucią sužinojau visiškai atsitiktinai 2001 metais, kai aš buvau vienose kūrybos namuose Italijoje. Ir ten susidraugavau su tokia Olandė vertėja rusų poezijos į olandų kalbą, jauna mergina. Ir mūsų labai sutapo literatūriniai skoniai ir mes labai dažnai dalindavomės tais literatūriniais džiaugsmais ir atradimais. Ir vieną dieną man sako, žinai, yra toks rašytojas, kuris turėtų būti išverstas į visas pasaulio kalbas. Aš labai susidomėjau, ką čia dabar man pasakys, ir man paminėjo tą Maiklo K. gyvenimas ir laikai Kucias. Man ta pavardė nieko nesakė, taip keistai skambanti tokia, nieks nežino, kaip ją reikia tarti, kadangi buvo Olandė, tai mokėjo ją ištarti. Žodžiu, aš grįžau po tų kūrybos namų, nusipirkau knygą ir man užėmė amą. Aš galvoju, Dieve, kokie dar yra rašytojų tokių. Ir mano pirmoji mintis buvo, perskaičius tą knygą, kad tarp kitko ne tik mano, bet ir mano žento, kai aš jam įpiršau ją perskaityti, kad tai rašytojas, kuris tikrai gaus Nobelio premiją. Ir aš kažkaip įsivaizdavau, kad netrukus. Ir iš tikrųjų jis ją gavo 2003 metais. Išpranašavot. Tiesiog, va taip aš pagalvojau, aš truputėlį didžiuojuosi, kad aš vis tik tai turiu kažkokią nuojautą ir skonį gal. Ir kai jis gavo jau tą premiją, aš bandžiau iš pradžių tą Maiklo gyvenimą ir laikus išsiūlyti leidyklams, bet visi ką čia tu ten už tokius juodus tamsius dalykus, kam jie čia reikalingi. Nors 2002 metais jau buvo išversta ir išleista Vagos irgi Rasos Drazdauskienės versta Nešlovė, irgi labai, labai geras jo romanas, bet tada jis buvo tiesiog, jis nuskambėjo per pasaulį ir matyti, reiškia, jis buvo madingas ir Vaga tada jį išleido, bet Maiklas K. jau buvo primiršta ta jo šlovė pasaulinė, o be to ta tematika tokia sunki ir varginanti, niekam nereikalinga Lietuvoje. Jie man atsakė, bet kai jis gavo Nobelio premiją, aš jau pakartojau tos demaršus į leidyklas ir nuėjau į Vagą. Ir Vaga labai nenorėjo sutikti, kur, kaip, kas ją skaitys. Jeigu jūs apsimsit ją pareklamuoti, tada mes sutinkam. Ir jie paprašė manęs, kad aš paprašyčiau Parulskio, kad jis ją pristatytų. Aš Parulskio nepažinojau, bet aš jam Parulskiui paskambinau ir paprašiau. Parulskis iš karto mielai sutiko ir pristatė ją literatūroje ir mene. Ir dabar
kažkas man visiškai neseniai pasakojo, kad Parulskis visiems sako, kad Kucė yra pats geriausias rašytojas pasaulyje ir jam artimiausias ir jis visiems jį rekomenduoja. Tai va taip ir išėjo ta Maiklo K. laikai, gyvenimas ir laikai. Bet po to, kai išėjo šita knyga, jin kažkaip labai nepastebėta. Vienas kitas žmogus ją pastebėjo, atkreipė dėmesį. Po to jau aš siūliau visiems, nes antra knyga po Maiklo K. man buvo Barbarų belaukiant, po to aš perskaičiau visą Kuciją. Išskyrus tos paskutinius, kurie man kažkaip keista, bet jie man visiškai buvo kitokie. Man jie net nepatiko. Man jie nepaliko jokio įspūdžio, patys paskutiniai jo romanai. O ta pirmoji pusė iki nešlovės man visi nepaprastai buvo įdomus ir gražus ir gilus, masinantis tokie. Tai bet antrasis, kurį aš labiausiai norėjau po Maiklo K. buvo Barbarų belaukiant, bet niekas jo nenorėjo, gal po Maiklo jiems atrodė, kad čia jau toks rašytojas, kurio užtenka ir nebereikia daugiau. Ir visiškai atsitiktinai, kai Baltose lankose, taip 8 metus aš siūliau visiems ir nieks nieko nenorėjo, aš jau nuleidau rankas ir viskas. Bet visai neseniai pasikeitė direktorius Baltų lankų leidyklos ir man vyredaktorius sako, jam patinka Kucė. Ir tada aš prisistačiau iš karto ir paklausiau, ar jis nenorėtų. Ir jis kaip tik buvo skaitęs šitą Barbarų belaukiant, kurie ko gero neseniai buvo išėję rusiškai. Ir jis sutiko, ir jis norėjo. Tai buvo man ir nuostaba, ir džiaugsmas, ir viskas kartu. O dabar aš pasakysiu, dėl paskutinio romano jo, tai leidyklos pešasi dėl teisių vertimo. Taip kad viskas Žodžiu, gerai. pralaužėte tuos ledus, bet kiek reikia iš tiesų vertėjų atkaklumo, ne tik prie darbo stalo, bet dar ir visur kitur. Ir svarbu nenuleisti rankų. Sakykite, o Barbarų belaukiant, vien tai, kad jau parašyta šiuolaikinio rašytojo, turbūt tai masina ir skaitytoje, nes kai kas galvoja, kad klasiką skaityti, tai reikia tik mokykloje ir apskritai kažką žinoti, bet tai susitupėjusios vertybės. O šiuolaikiniai rašytojai, ypač daugelį jaunų žmonių, masina kur kas labiau. Kaip jums tie barbarai?